Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Skambant Utenos Juventus himnui, mes ir keliamės į Uteną. Tam suteikdami 72% tikimybę. O štai čia tipinis pavyzdys, kai Vaidas Karinėnas. Berzinis, 3 taškai. Oi, koks geras Gecevičiaus perdavimas Vaidui Čepukaičiui. Paprasta dabar Juventus komandai surasti progą metimui, tačiau Vaidas Kariniauskas įtrenkė tritaškį. Laiko Šiaulių atsakymui ir vienas prieš vieną, net prieš kur kalime ir gynyboje. Stankevičius. Neblogai atitvertas buvo metimui ir Gecevičiaus, bet trauma gana rimta. Mindaugas Lukauskis apiplėšė Vaidą Kariniauską ir senelis Mindė pelno 2 taškus. 33-31. Runkauskas. Tai toks netikėtas jo sprendimas. Šiandieną du atrodytų kur kas geresnis. Riksonas sugrįžta į aikštelę. Kasparas Berzinis deda kamuolį iš viršaus. Bet ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Kariniausko taškai. Antrąjį ketvirtį. Varnas. Ir taiklus tritaškis metimas. 31-asis Šiauriniauskas. Vienas prieš Stankevičių. Vėl turėtų žaisti ir žaidžia sėkmingai. Net ir tokius balius. Ir čia atsakymas. Neužtruko. Ilgomis rankomis, tolygiomis irklams. Trukdo Berziniui, o Andy Van Vlietą šalį meta Vaidas Kariniauskas. Gecevičius dar vienas šansas Juvei. 3 taškai. Svarnas lieka 2 sekundės. Gecevičius paskutinė kelnio sekundė iš 3 taškų zonos. 2 iš eilės. Netikėtas metimas iš 3 taškų zonos. Mindaugas Lukauskis krečia pokštus. Runkauskas iš 3 taškų zonos per aukštai iškeltą Lukauskio ranką. 3 taškai. Dabar žaidžia pats prieš Mindaugą Kupšą. Vienas prieš vieną paleidžia metimą aukštą. Laisvas Matulis. Ir taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Šiandieną favoritas rungtynių yra akivaizdus. Fredriksonas iš 3 taškų. Iš 3 taškų zonos. Mega įslankas. Drąsiai pretenduos į atkrintamasis. Viskas. Arminas Urbutis uždaro šias rungtynes. O, Gintaras Mačiulis irgi pritarė. Teisėjas sako, viskas, taigi šios rungtynės baigėsi. 90-86 skambi Šiaulių pergalė, skambus pareiškimas toms komandoms.